baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have, but all I can say is that if you get this, stay away. Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolby, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Aidi. Šiandien mes tungiame, kaip matote, Resident Evil 7 Biohazard žaidime. Ir taip, mes pabandysime perėti šitą žaidimą. Jeigu jums patiks tikrai šitos serijos, nepagailėkite like paspaudimo ir aš pasitengsiu tikrai daugiau sukurti, bet aš atsižvelgsiu į tai, ar sukurti tik šitą epizodą, ar, na, toliau tęsti šią seriją. Taigi, gerai, kaip supratau, mūsų panelė, ar kas čia tokia, aš nežinau, dingo ir mus kviečiasi, kad atvažiuotumėm. Aš realiai nesupratau, kas čia buvo per istoriją, bet jis tiesiog buvo krūvina kažkodėl. Tai atvažiavam čia į miškelį kažkokį. O kai kažkokia kokybė nėra pati per geriausia, bet okei, tai aš realiai pakeičiau ką tik nustatymus, nes kažkas buvo, kad vaizdas kažkoks susilies, aš nežinau, bet okei, koks objectives, find Mia. Tai va, Mia mums čia kvietė tikriausiai, ne? Kas čia yra? Nieko čia nėra. Okei, realiai pirmą kartą žaidžiu Resident Evil žaidimą. Kažkada buvo liktis ketvirtą dar žaidės, bet ten labai mažai, tai normaliai pirmą kartą žaidžiu. Ir čia yra iš tikrųjų siaubo žaidimas, kas nežinojate. Okei, vartų užrakinti, ką daryti, ne? Aš jau supratau, ką mums reiks daryti. Neįeis. Ko šio dabar? Neįeis, ne? Taip per priekinį įėjimą, gal... Ai. Galima šnekyti? Ne, negalima. Ne, pasirodo, niekas čia nevykia. Kaip suprantu, mes ten turėsime įeiti per kažkokį aplinkelį. Ir aš, aišku, pridėsiu į kelnes per šitą žaidimą, bet ne šitaip nesveikai, nejauku ir garsai tokie dideli, milžiniški. Okei, mes šiandien nieko realiai negalime paimti, bet priimk jos dovaną. Ką tai galėtų reikšti? Aš irgi neįsivaizduoju. Okei, mes čia kažkur įėjome. Jau kaip suprantu, ai ne, viskas gerai, galvų atgalvų nebegalėsim. Gerai, su C atsitūpti, viskas aišku. Oh my god, man jau dabar nejauku darosi. Kas čia vyksta? Mes einam per kažkokius neaiškų kanjoną. Kas jis toksai? Va, čia ką tik buvo senukas, galiu prisiekti, kad mačiau. Okei, aš ten nenoriu eiti, pabandysime, kur ta kelias mums nuves. Ar čia bus džemskėras? Aš nenoriu džemskėro, prašau, neduokit man džemskėro. Ir mes vis dar bėgame kažkokiais takeliais. Ko šio dabar, jūtų, suvalgai kažkokie. Čia žmogus? Ar ne, čia arklys gal? Gal žmogus, gal stirna, gal arklys.
Ogi kažkas pasižaidė su gyvūnais, su arkliais, manyčiau. Ogi man jau nejauku, come on, aš bijau. Ir bėgam toliau. Prašau, neduokit man jokių priešų, aš noriu, kad jis gražiai praeito. Tiesiog jau ir taip net nejauku žaisti. Oh my god, čia tas namas? A, man atrodo, gal čia kitas netgi namas, o gal tas pats, tik iš kitos pusės. Gerai, langai užkalti. Ne tai, kad užkalti, bet tiesiog nieko per jas nesimato, net nelaudina. Ok, čia jau net nejauku lakstyti, supynės turime, a, pasižaist galime. Ok, kaip aš suprantu, turėsime eit per ten. Oh my god, nu kodėl? Šitas pašpratas duris bijau jau net įeiti. Oh my god, aš ne... Čia tik žaidimas. Oh my... Užsidarė, nu taip, taip, taip. Oi, kaip faina, mes turime fucking flashlightą, oi. Kaip faina. Ok. Ne, ne ok. Pala, kur mes esam iš tikro? Bet čia tik vienintelės duris, ar kaip čia? Oh my god, čia koridorius visas. Oh my god. Kas čia bus? Kažkas sutraškė ką tik. Oh my god. Prašau, ne. Turime kambarį kažkokį. Ai, čia musės skraido, aš galvoju, kad ten kažkas pietauja, ar ką ten daro. Kad tas garsas toks. Kas yra? Ai, čia galime perkirpti, jeigu turėsime su ko. Galėsime perkirpti ir atidaryti šitą spyną. Gerai. Puiku. Kai, galime čia netgi apsilūtinti. Kai, kas yra? Čia kažkas... Palauk, kas ten matosi? Kažkokia mergaitė? Kažkokia moteris gal? Eina savo. Gerai, kas čia dar? Kodėl čia taip įdomiai? Ai, čia užrakinta, užrakinta. Gerai, eina savo, aš ten taip nenoriu eiti, prašau, ne. Čia bus, žinau, šlykštu. Oh my god. Fu. Kodėl tu taip reikia? Tu čia kažkas teismumis suvalgis. Negerai bus. Ką turime mikrobanginiai? O. Kažkas prisivilusio. Viskas aišku. O jėtus, kas čia taip gali gyventi? Net nepasiturinti žmonės taip negyvena. Oh my gosh. Nors ir kiek tu būtum apsileidęs, bet taip neįmanoma, kad būtų. Ką aš čia ką tik girdėjau? Galiu prisiekti, kad girdėjau traškis čia. Čia viskas traška. Ne, prašau, tik nepulkit manęs. Oh my god, čia kiek visko daug. Aš dar esu toks bailiukas. Ir nesužaidęs niekada siaubo žaidimo. Vat kas yra įdomiausia. Kodėl tai maišas ant galvos? Čia tiek daug klausimų šitam namį išyla. Maišas ant galvos, nuotraukai ir maišas ant galvos. Einam pirmą aukštą tikriausiai. Oh my god, čia baisu. Da toksai... Čia mano šešėlis. Holy shit, mate. Oh my gosh, čia nieko nėra. Aišku. Žinau, kad čia galima eit arba čia, bet aš nenoriu. Nei ten, nei ten. Ha? Oh my god. Mes atidarėm duris. Kažkas kambarys. Gerai, ką mes čia turime taip. Kažkas guli, kažkoks žmogus, kas čia. Čia moteris. Man atrodo, ta moteris, kurio mus kvietė. Oh my god, čia kažkas... Trankosi panašiai. Kad mes nieko neturime. Ką galėtume panaudoti? Ok. Norėjom paspausti biš pagruoti, bet neveikia. Čia kiek viską galima daug naudoti. Bet, tipo, viskam reikia kažkokią dalyką, kad galėtum pajungti. Ir panaudoti. O, užrakinta, ačiū dievui, kad ten eisime. Ir nenoriu aš ten eiti. Čia irgi nieko. Bet man tas mano šešėlis, pažiūrėkit. Kaip gali būti šešėlį? Ai, nuo šitos lempos, viskas aišku. Ten tikrai 100% kažkas yra. Kažkas traška labai garsiai.
Ir man tai žiauriai nepatinka. Aš net ausinės realiai nusimsiu. Ne tai, kad nusimsiu, bet taip ne pilnos ausies, kad būtų. Gerai, realiai mes šiandien nieko neturime, ne? Tik tai smiktuką mačiau. Gerai, new save data. Mes galime čia išsaugoti žaidimą? Create new save data, yes, of course. Gerai, mes išsaugom žaidimą, aš negalau, kad čia taip galima. Kas čia? F, ok, house footage, tipo namo medžiaga, kažkoks žodžiu, kažkoks, ai, man atrodo mes, žiūrėkit, galime grįžti, įdėsime į tą DVD ir galėsim pažiūrėti, kas čia per video, ne, kaip aš taip supratau, mes galėsime dabar šitą pajungti, ne, šits, jo, štai, ok, play, ok, kas čia vyksta, kas čia per video, kodėl jis nieko nerodo, oh my gosh, prašau, ne, kas čia vyksta, eik tu savo, kaip atsuka tą kamerą, net baisu pasidarė, ai, aš net galiu pats vaikščiai. Man atrodo, man reikėtų subtitles įsijungti. Ok. Jie kažką nori pakeisti. Aš nežinau čia. Iš praeities. Jo, iš praeities šiam tai tik nufilmuota. Yra medžiaga. Įdomu, kas čia filmavo. Mes nežinome. Kas jie tokie, mes ir nežinome. Happy, happy. Kas jau bus, oh my god, aš net nenoriu eiti. Eikit jūs pirmi, jūs vyrai, atsidėkit. Aš palauksiu jūsų. Na, rodik. A, tik nedaryk tų durų. Ne. Aš atsitraukęs pabūsiu. Taip, darykite duris. Daryk. Ar tu silpnas, ar tu boba, kas, ar tu vyras, ar tu boba. Žiūrėk, tikras vyras tai darys. Va, atidarė, šnuolis. Čia taip reikia pas svečius ateiti. Ok. Ką mes čia darom? Čia labai ilgai gaištam. Jo, čia baisu, čia spooky sounds, labai negražus garsai. Labai baisu mum čia. Aš tikrai net neįčiau į tokį namą. Dar kažkokia miške paliktas namas, apleistas. Privemta visur virtuvė ir mes čia ateiname? Na jau ne, ačiū, bet ne. Nesilankyčiau. Vis tiek, žiūrėkit, jau buvo reiškęs tas spyną užkabinta visada. Lygiai tokia pat virtuvė. Jep, tas pats, ane, bus. Tik be tarakonai neišdėga. Čia man atrodo netgi tvarkingiau nei kad buvo. Žiūrėk, čia ta mėsa gulės. Net negulėja čia. Reiškias kažkas šitam name buvo. Ten mėsa turėjo gulėti. Čia ištaškyta, aišku, bus, ane? Kas čia bus? A? Tas pats. Upala, tas jau eina ten pats viens taip greitai. Einam. Ne, prašau. Kodė? Vat, negaliu naiti. Jisai nuėjo, jis mums paliko ir dingo. Oh my god, aš ją negaliu praeit, čia kažkokia kaip linija, ir buvo mums kerta. Oh my god. Dingo, mūsų Andri, ar koks ten? Mūsų draugelis dingo, oh my god. Jis tiesiog dingo. O, jėtus. Jo, pasiliksiu būtinai su tavim, drauge. Net nežudu dingti nuo tavęs. Nebent tu nuo manęs dingsi. Oi, ne, neik, prašau, ne. Nedaryk tu durų. Ir šitų nedaryk. Čia traško viskas. Oh my god. Mūsų draugas dingo. Ką daryti? Aš mačiau, kad jis tiesiog taip nuėjo ir viskas. Toks ramus. Eik tu savo.
Tik čia nieko nėra, kad čia švietė, aš nesprantu, jis taip lietai eina, žiūri kažką. Nieko čia nėra. Looks like the people Andrew was talking about. Čia tipo tas draugas, kuris dingo, jis įkalbėjo apie šito žmonės. Ai čia pasirodo, žiūrė kažkas yra. Ar ne? Nespratau nieką. Ai žiūrė, čia slaptas kambarys. Turim surasti Andrew ir eiti šią... Kažkokį mes šią šou filmuojam. Ok, lys pirmas. Uvišinę tam pažiūrėjau. Gerai, kodėl mes taip lievo ekranu matom, nepatogu man taip. O, čia jau kažkokie skilė. Mes čia tikriausiai turėsime įtą, ne? O, ne. Kažkoks kambarys. Ne, aš neįs pirmas. Taik pirmas. Ar tu pusi, my friend? Ne, prašau. A. Tu nori, kad aš mirčiau, žmogau. Tu pats mumis čia atvedi, kad filmuotumėm. O, kad ir aš dar negaliu pasižiūrėti. Kas yra pačioj? Nu ir gerai, ir lipam. Tuoj čia koks lavonas. Prieš akis išlys. Kas jam buvo? What the hell, jį kažkas persmygė. Sukišo tą strypą jam į gal... Oh my god, kažkas čia vaikšta. Eik, tu so. Oh my god, ir čia dingsta medžiaga, ne? Eina sau, ką mes pamatėm. Oh my gosh. Ką mes ką tik peržiūrėjom, hebra. Plais čia kažką patraukė. Jo. Čia yra svirtis kažkokia. Kuri atidaro tą įėjimą. Oh my gosh, palauk, man atrodo, mums reiktų žaidimą išsaugotą, ne? Žiūrėk, galim dengtis. Kas čia? Kažkoks kalėjimas. Nežinau, nesvarbu, mums tai neįdomu. Šiaip man būtų geriausia dabar žaidimą išsaugot, bet aš neatsimenu, kur aš jį saugojau. Antram aukščia gal aš saugojau. Ai, nesvarbu, einam. Aš net nebenoriu čia filmuoti. Man baisu. Ne, jaukus žaidimas, toks krypė. Da, kai nesprasi, kas ten buvo per žmogus, dėl to jis ir krypė. Da, kai mes čia kalgų pro prie galvos pristaisę, kas čia yra, kad mes bintuvėlį visur turime ir... Nulūžai rimtai. Ai, čia net kopiečių nėra, beig. Oh my god, čia kopiečių nėra. O, akla višta mes esam. Čia mūsų draugo kraujas, Andrei. Ar koks jis ten, Andre? Ok, čia šviesa. Tas vandu, čiz, ir kaip išgazino. Bet čia viskas apsemto, realiai. Čia, kur mes turime eiti? Čia apsemto viskas yra. Aš neįčiau, čia kanalizacija kažkokia, ar kas čia? Plurpt, plurpt, kas čia? Pliurpinas, varlės, ar kas? Lidekos plaukė? Nu jau ne. Mes esame visiškai po namu kažkur požemiuose. Kas čia dabar? Vien tik tais garsai kažkokie vandens. Ok, einam iki galo. O pralendam pro šitą. Ir čia duris, ane? Oh my gosh. Fucking kaip peršikau. Čia tai naudžiau, krimtai aš išsigandau. Aš taip ramėjau. Oh my gosh. Kas čia? Čia kažkokie žmonės, bet... Neįskaitom, kas čia parašyta. Oh my god. Čia yra duris, bet... Per šias duris eisime jau kitam epizode. Aš noriu žinoti, ar jums patinka... šis žaidimas, ar jūs norite daugiau serijų, tai hebra, nepagailime laiko, subscribe'o, parašykite savo nuomonę komentaruose, ar tęsti šitą žaidimą, aš jį iš tikrųjų visai norėčiau pabaigti, bet aišku, čia fucking scary žaidimas ir čia netgi daugiau yra visų šitų žmonių kažkokių nesuprantamų, taigi ačiū, kad žiūrėt, su mus buvo Šaidis, nepamirštame,
pakomentuoti ir susitiksime kitame video. Iki kito karto. Čiau.